Labas, šiandien aš norėčiau jums duoti kelis patarimus apie tai, kad kaip galima lengviau mokėtis japonų kalbos. O kaip žinote, japonų kalba turi labai daug raidžių ir net turi tris abecelės. Pirma tai hiragana, antra tai katakana ir trečia tai kanji, kuris yra kinų hieroglifai. Ir pradžioje tai labai sunku išmokti visas raidės ir tai labai nusibodo. Jums nusibodo, tikrai. Todėl pradžioje, kai pradedate mokytis japonų kalbos, tada nemokykitės visų raidžių, japonų kalbos raidžių. O pradžioje aš duodu tokį patarimą, kad mums reikia išmokti kelis japonų kalbos frazės, naudingas frazės. Ne kelis, bet galbūt apie šimtus frazės, japonų kalbos naudingas frazės. Ir po to susirašinėkite su japonais. O dabar galima rasti japonus, pavyzdžiui, internete. Ir galbūt savo miestuose, kaip Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje, ypač Kaune gyvena labai daug japonų ir galima ten bendrauti su japonais, nes Kaune labai daug studentų iš Japonijos atvyko, todėl kai išmokote japonų kalbos naudingas frazes apie šimtus, tada bendraukite su japonais ir kalbėkite arba susirašinėsite su japonais, su frazėmis, kurios jau išmokote. Jeigu internete susirašinėjate su japonais, tada aš manau, kad lengviau, paprastai ne tik nekalbėti, tik rašinėti su japonais. Tada galima tikrinti, ar teisingai rašote japoniškai, japonų kalba. Ir teisingai galite mokytis japonų kalbos. Ir po to, kai išmokote japonų kalbos frazės, tada paprastai rašote šias frazės japoniškai, japonų kalbos raidėmis. Ir tada galite jau pagaliau mokytis japonų kalbos raidžių. Ir tada galbūt lengviau galite mokytis japonų kalbos. Jums nereikia pradžioje visas raidės išmokti. Tai labai sunku ir labai neįdomu. Ir tai trunka labai daug laiko. Jeigu pradedate mokytis nuo japonų kalbos frazų, tada greičiau galite jau bendrauti su japonais ir greičiau galite išmokti japonų kalbą. Todėl šiandienis mano patarimas, tai nemokykitės visų japonų kalbos raidžių pradžioje. Tada mokykitės japonų kalbos frazų pradžioje ir po to bendrauti su japonais internete arba realybėje. O Kaune yra labai daug renginių, kuriuose daug japonai ateina. Galbūt ne daug, bet kartais daug. Ir lengviau galite bendrauti su japonais. Tai tikrai labai gera proga jums, lietuviams. Na, tai viskas šiandien apie mano japonų kalbos patarimą. Aš tikiuosi, kad tai būtų jums naudinga. Ačiū labai ir iki pasimatymo.